Cukrus – saldus įprotis, baltoji mirtis ar legalus narkotikas. Kas vyksta cukrui patekus į organizmą? Seniai, tiesą sakant, įrodyta yra, kad vaikams cukraus vartojimas dideliais kiekiais netgi sukelia agresiją, pykčio priepuolius ir tokius įžūlų agresyvų elgesį. Kas bendro tarp dietinių produktų ir didėjančio nutukusių žmonių skaičiaus? Kita tema – greitieji kreditai ir milžiniška jūsų vardu auganti skola. Pasitaiko atveju, kai žmonės ir patys neigia, kad jų vardu neva kažkas tai pasiskolino. Būna atveju, kai giminaičiai pasinaudoja, vaikai, įvairių situacijų yra. Kaip veikia sukčiai ir kaip nuo jų apsisaugoti? Remiantis naujausiais duomenimis per 16 metų antsvorį turinčių vyrų padaugėjo nuo 47% iki 60%, nutukusių nuo 10 iki 19%. Antsvorio ir nutukimo lygis minimų laikotarpių tarp moteriškių nesikeitė. Naujausi duomenys rodo, kad nutukimas būdingas kas 5 moteriai Lietuvoje. Kas yra kalorijos yra dažnas klausimas ir dažnai tikrai žmonės apie tai šneka, naudoja šitą žodį, bet nelabai žino, kas tai yra. Su draugais aš dažnai pajuokauju, kai jie manęs taip ir paklausia, Lina, tai kas yra ta kalorija? Tai yra toksai juokas, kad tai yra maži gyvūnėliai, kurie gyvena spintoje ir naktimis mažina drabužius. Bet jeigu kalbėti, būtent atsakant į klausimą iš tikrųjų, kas tai yra kalorija, tai yra nesisteminis darbo arba šilumos vienetas, matavimo vienetas, reikalingas 1 gramui vandens pakelti 1 laipsnių temperatūrą, 1 laipsnių Celsijaus temperatūrą, jeigu tokia apibrėžtis yra žodžio kalorija. Paprastai mes pripratę kalorijas tą žodį vartoti, kalbant apie maistą. Nors šiaip šilumą, energiją kalorijom galima matuoti viską, kas suteikia energijos. Trumpai apibūdint kaloriją, bet jeigu kalbant būtent apie maistą, galima būtų pasakyti, tai yra energija, kurią suteikia mums maistas, ta prasme, maisto energetinė vertė. Remiantis daugelio specialistų nuomonė, viena pagrindinių nutukimo priežasčių – pasikeitęs gyvenimo būdas. Anksčiau žmonės valgė daug riebaus, saldaus, energijos arba, kitaip sakant, angliavandenių prisotintą maistą, tačiau daug dirbo fizinio darbo. Dabargi mūsų gyvenimo būdas kardinaliai pasikeitė. Nebevaikštome, nes turime automobilius, dirbame mažiau fizinio darbo, nes tai už mus atlieka technika, net laiptais nebelipame, nes turime liftus. Tuo tarpu maisto įpročiai išliko tie patys. Nutukimo problema atsirado praktiškai, nuo pokario laikų, jinai vis labiau ir labiau vystėsi, nes vystėsi technika, technologijos, į žmonių gaus būtį ateidavo visokie palengvinimai, atsirado skalbimo mašinos, traktoriai ir panašiai, ir žmogui nebereikėjo fiziškai dirbti. Tačiau mitybos įpročiai pas žmogus susiformavo per milijonus metų. Ir visą tą laikotarpį žmogus praktiškai badavo. Ir natūralu, kad pas žmogų yra didžiulis poreikis energijai. Tai būtent energijos daugiausiai turi būtent angliavandeniai, riebalai. Todėl, žmogus labiausiai vertina tai, kas saldu arba riebu. Ir tos pokyčius dabar pakeisti vien tik dėl to, kad name atsirado liftas, nebereikia lipti laiptais, ar kad atsirado internetas, nebereikia eiti ten apsipirkti, parduotuvę galima kompiuterį užsisakyti. Tos naujos technologijos atsirado visai neseniai ir žmogus dėl to, nelinkęs mažinti savo mitybos įpročių, susiformavusių per daugelį metų. O tai jau veda prie to, kad žmogus gauna daugiau kalorijų, negu jas išeikvoja. Ir natūralu, kad vystosi nutukimas. Mūsų maistas dažnai ne tik riebus, bet ir labai saldus. Pabandykite suskaičiuoti, kiek per dieną suvalgote produktų, kuriuose yra cukraus. Sausainiai, ledai, pyragai, gaivinantys gėrimai, jogurtas, bandelės, javainiai, saldūs pusryčių dribsniai, uogienės ir džemai, padažai, alkoholis. Jei iki šiol manėte, kad nekenčiate nuo priklausomybės cukrui, pabandykite nors vieną dieną apsieiti be rafinuoto cukraus. Valgykite tik vaisius, patiekalus pasaldinkite šaukšteliu medaus. Pajusite, kad subjūro jūsų nuotaika, o organizmas reikalauja saldėsių. Jis nuolatos kenkia žmogaus sveikatai.
gadina dantis, trikdo normalias smegenų funkcijas, sukelia širdies sutrikimus ir diabetą, bei yra tiesiogiai atsakingas už nutukimo problemas. Po reklamos tęsime šią temą. Mes šnekam apie tą baltą rafinuotą cukrų, mes nešnekam apie produktus, kurie savyje ir taip, ta prasme, turi angliavandenių ir turi kažkokių tai saldžių, ne, tarkim, fruktozės, bet tai yra, dažniausiai tą priklausomybę sukelia baltas rafinuotas cukrus. Iš tiesų tai yra priklausomybė, kaip sakiau, tą dopaminą didina cukrus ir žmonės, kurie nustoja vartoti, tarkim, alkoholį arba yra gydomi nuo priklausomybės kažkokiam psichoaktyviom medžiagom, narkotiniam medžiagom, tai jie nutraukia, tarkim, tų psichoaktyvių medžiagų vartojimą, pradeda labai daug valgyti cukraus. Tai bet kokiu pavidalu. Tai gali būti bandelė, tai gali būti šokoladas, gali būti saldainis, bet turbūt ir pati. Ir žmonės pastebėję yra, kad žmonės nutraukia tą vartojimą, jie pradeda tukti. Nes labai didelis poreikis yra saldaus, tam, kad dopamino kiekį nors kiek nors didinti iki to, kurį jie jautė vartodami psichoaktyvią medžiagą. Jeigu mes sąmoningai suvokiame, kad taip, mes turime tą priklausomybę, įmanoma su to kovoti. Maždaug apie savaitę laiko, galima atprasti. Bet kad žmogus eliminuotų iš savo valgiaraščio visiškai cukrų, tai reikia tokiam sąmoningam būti, nes cukrus yra bet kur. Yra senas išsireiškimas, kad cukrus tai baltoji mirtis. Kiekvienas amerikietis per metus suvartoja daugiau nei 65 kg cukraus ir kitų saldiklių. Šis skaičius gali gana lengvai išaugti, kai žinai, jog kiekvienoje kolos skardinėje yra 17 arbatinių šaukštelių cukraus. Rašytoja Nancy Appleton pabrėžia, kad cukraus perteklius gali pakenkti mūsų endokrininiai sistemai, ko pasekoje galima susirgti tokiomis lėtinėmis ligomis kaip artritas, osteoporozė, diabetas, astma ir hipoglikemija, kurios išsivysto kartu su įprastiniais dantų ėduonėmis ir periodonto ligomis. Vartojant cukraus per daug, kaip ir visko per daug, jisai gali privesti, taip grubiai tariant, prie mirties. Kiekvieno dalyko, ko yra per daug, jisai kenkia sveikatai. Taip pat ir cukraus per daug gali sukelti įvairias, sakykime, sveikatos problemas, pradedant nuo kažkokių ligų, tarkim, iki, lygiai taip pat nutukimas irgi yra įtakojamas saldumynų, nes per daug cukrus irgi lemia nutukimą. Tai nėra tiesiog skanus, nekaltas dalykas. Mėgstate kolą? Štai kas vyksta išgėrus skardinę šio gėrimo. Per pirmas 10 minučių į sistemą patenka 10 arbatinių šaukštelių cukraus. Rekomenduojama dienos norma. Nuo saldumo nepykina, nes jį malšina fosforo rūgštis. Per 20 minučių paskatinamas insulino išsiskyrimas. Kepenys visą cukrų ima versti riebalais. Per 40 minučių baigėsi kofeino pasisavinimas, vyzdžiai išsiplečia, o kraujo spaudimas pakyla. Mieguistumą išvaiko blokuojami adenozino receptoriai smegenyse. Per 45 minutės intensyvėja dopamino gamyba smegenyse, stimuliuojami malonumo centrai. Tokiu pačiu principu veikia heroinas. Per valandą fosforo rūgštis žarnyne sujungia kalcį, magnį ir cinką, kurie bus pašalinti su šlapimu. Po valandos prasideda šlapimo išsiskyrimą skatinantis poveikis. Iš organizmo pašalinami kaulams naudingi kalcis, magnis, cinkas, taip pat natris bei elektrolitai. Prasideda tingulys, lengviau apima susierzinimas. Šitaip kola organizmą veikia dėl to, kad joje yra ir daug cukraus, ir kofeino, ir fosforo rūgšties. Jau bijote numirti nuo cukraus? Dar neskubėkite ieškoti produktų su dirbtinais cukraus pakaitalais. Saldikliai tai yra medžiagos, suteikiančios maistui saldų skonį. Saldikliai gali būti naudojami gydymo tikslais, sergant cukriniu diabetu, naudojami norint sumažinti patiekalų kaloringumą, taip pat yra naudojami siekiant sumažinti maisto produktų kainą, kadangi saldiklių dozės yra žymiai mažesnės nei cukraus. Atitinkamai produktas kainuoja mažiau. Apie cukraus pakaitalus iš tikrųjų vyksta įvairios diskusijos ir kiek jų galima, ar čia verta pakeisti, ar neverta pakeisti to cukraus. Pasakysiu taip, kad su cukraus pakaitalais, saldikliais yra iš tikrųjų atlikta labai nemažai tyrimų. Ir jie yra pripažinti saugus vartoti. Reiškia, iš tikrųjų juos kaip ir vartoti yra saugu. Tai pripažįsta atitinkamos tarnybos, tiesa.
Bet vėlgi, nereikia tuo piknaudžiauti, nereikia kardinaliai paimti, atsisakyti visiškai cukraus ir pakeisti viską dabar vien tik tai saldiklius naudoti, visur pakaitalus ir visiškai ne. Ne, turi būti saikas. Reikia prisiminti tuos dalykus, kad saikas turi būti tiek vartojant paprastą natūralų cukrų saldumynus, tiek ir saldiklius. Dėl nuodingumo, sakau, teorijų yra visokių, bet kadangi, sakau, institucijos leidžia vartoti, tai manau, kad kol kas pavojaus nėra. Gamintojai bando kartais mažindami kalorijas cukrų pakeisti dirbtiniais saldikliais. Tačiau saldikliai, nėra natūrali medžiaga. Organizmas jos nepriima kaip medžiagos, jos dažnai netransformuoja ir jų poveikis sveikatai mokslinėje spaudoje įvairiai aprašomas. Pavyzdžiui, sacharinas arba ciklamatas, kitokių yra saldiklių visokiausių. Grįžkime prie nutukimo problemos. Jau bene 150 metų parduotuvių lentynos nukrautos dietiniais produktais. Liesi, mažiau riebalų turintys, be cukraus ir taip toliau. Pasirinkimas gausus, tačiau tiesa ta, kad nutukusių žmonių kasmet daugėja. Specialistai teigia, kad galimos kelios šio paradokso priežastys. Jeigu kalbėti apie tuos produktus, kurie parduotuvėje parašyti, kai turintys mažiau riebalų ar turintys mažiau angliavandenių, yra nustatytos tos frazės, reiškia teisės aktais, kurias galima vartoti. Be abejo, tai, kad jeigu yra tokia frazė, jinai turi atitikti jos reikšmę. Kontrolės institucija kontroliuoja, kad būtų laikomasi to. Tačiau šiaip bendra tendencija yra nuolat didėjantis produktų kaloringumas. Produktai tampa vis labiau rafinuoti, vis lengviau įsisavinantis, nes pačios kalorijos dar irgi nieko nereiškia. Nes tos kalorijos gali lėtai atsipalaiduoti organizmą, gali labai greitai. Jeigu jos atsipalaiduoja greitai, reiškia organizmas neturi kur jų panaudoti ir jas deponuoja. Verčia į glikogeną, verčia į riebalus ir žmogus tunka. Jeigu lėtai atsipalaiduoja, yra tokių produktų, tai tada žmogus palaipsniui tas kalorijas ir išeikvoja. Dietiniai desertai jau kurį laiką yra tikra atgaiva savo svoriu besirūpinančioms moterims, nes leidžia joms tiesioginė prasme, be didesnių abejonių, atsiriekti savo pyrago gabalą. Vis tik naujausi tyrimai atskleidė, kad rekomenduojami nedaug kalorijų turintys ledai bei šaldyti jogurtai neretai gali turėti net 68% daugiau kalorijų, nei rodo produktų aprašymas. Tiesa ta, kad tikslaus kalorijų ženklinimo nereglamentuoja jokie teisės aktai. Maisto produktų etiketėse paprastai yra nurodomas jų kaloringumas, energinė vertė. Yra tam tikri, gali būti tam tikri to kaloringumo svyravimai, tam tikros paklaidos priklausomai nuo apdorojimo būdo. Nes verdant, būna, kad į viralą dalis patenka energinių medžiagų ir pačiame, tarkim, jeigu ten virė toje mėsoje, galbūt mažiau tų kalorijų gaunasi. Žodžiu, natūraliai yra tam tikros paklaidos. Ir jos yra skaičiuojamos tam tikromis formulėmis ir gali būti tam tikrų nukrypimų nuo to, kas parašyta etiketėje. Tačiau gamintojai kartais, tiesiog mano paties pastebėjimais, kartais jie parašo net labai keistus, reiškia, skaičius. Ir gali atrodyti, kad tų kalorijų yra gerokai mažiau negu iš tikrųjų. Nors būna taip, kad kol kas dar nėra privaloma, gamintojai jų iš viso nenurodo. Bet dažniausiai tai būna tiems produktams, kur iš tikrųjų kalorijų yra labai daug. Vis dėlto dažniausias kovos su nutukimu sprendimo būdas – įvairios dietos. Kiniškos, japoniškos, senovinės, novatoriškos, vieno produkto ir taip be galo. Tiesa ta, kad net taip jau retai šis noras būti lieknu ir gražiu baigėsi ne visai taip, kaip norėta. Pradedant laikytis įvairių dietų, tarkim, dažniausia, kai jas susirandi žiniasklaidoje arba, tarkim, jos būna kažkieno parekomenduotos, kokio rezultato tikimasi, kokios yra dažniausios, sakykime, dietos. Tai yra tos, kur per trumpą laiką netenkama daug svorio. Tai yra norimiausios ir labiausiai geidžiamos dietos, bet niekad
ne tai, kad niekad, bet retas žmogus pagalvoja, kad norėdamas tapti, kaip jisai įsivaizduoja, gražiu lieknu, jis gali tikrai pakenkti savo sveikatai. Ir tai būna paprastai, jeigu dieta yra itin griežta, jeigu yra gaunama labai mažai maisto medžiagų, arba tai yra kažkokia monodieta, tarkim, vieno produkto, galvojama, sakykime, kad tos vadinamos stebuklingo produkto dietos, tarkim, jeigu yra valgomas tik tai vienas produktas ilgą laiką, organizmas negauna reikiamų maisto medžiagų, organizmas negauna vitaminų, mineralų ir be abejo taip ir tai yra kenkiama sveikatai. Svoris krenta be abejo pakankamai sparčiai, tačiau tai gali iš tikrųjų labai žaloti sveikatą. Įvairūs lieknėjimą skatinantys maisto papildai taip pat nėra išeitis. Specialistai perspėja, kad juos reiktų rinktis itin atsargiai, nes tai gali kirsti ne tik per kišenę, bet ir per sveikatą. Turim labai didelį pasirinkimą maisto papildų ir ypatingai didelės lentynos gausiai nukrautos yra papildų skirtų lieknėjimui. Deja, nutukimas, per didelis svoris, viršsvoris yra tokia liga, kuriai stebuklingos piliulės nėra. Ir nėra taip, kad tu gausi receptą, nusipirksi kažką, tai pradėsi vartoti ir svoris kris. Todėl šita liga yra taip sunkiai ir gydoma, todėl jos tiek daug yra, kadangi jinai labai priklauso nuo paties žmogaus, nuo valios, nuo noro. Žmogus pats turi dėti labai daug darbo, iš esmės keičiant mitybos įpročius, norint netekti svorio. Maisto papildai, tyrimais, kiek yra tyrimų atlikta, nėra tokio maisto papildo, kaip ir sakiau, kuris reikšmingai ir ilgam laikui mažintų kūno svorį. Reiškia, jie atlieka tam tikras funkcijas, kai kurie. Vieni galbūt šiek tiek pagreitina medžiagų apykaitą, kiti galbūt suteikia sotumo jausmą ilgesnį, tarkim. Kiti galbūt virškinimą reguliuoja geriau. Tačiau tokio, kad tiesiog tu išgersi tabletę ir toliau maitinsies ir gyvensi savo įprastą gyvenimo būdą ir tau svoris kris, dėjo to nėra. Būtų labai smagu, kad tai būtų, bet dėjo to neturim. Kita kalba yra apie maisto papildus, kuriuos mes galim įsigyti nelegaliai. Čia atsiranda pavojus ne tik tai sveikatai, čia netgi atsiranda pavojus gyvybei. Turbūt teko girdėti ir apie tai buvo tikrai plačiai kalbama žiniasklaidoje, apie maisto papildus pirktus internetu ar, sakykime, turguje, kurie plačiai nuskambėjo kaip efektyvūs svoriui mažinti, bet kokios buvo sveikatos pasiekmes, mes irgi tikrai girdėjom visi. Ir vis dėlto, vien dietiniais produktais ar pakaitalais misti nepatartina. Čia kaip ir daugelėje kitų sričių. Viskas priklauso nuo paties žmogaus išsilavinimo ir budrumo. Dietiniai produktai, apie kuriuos mes kalbam, būtent tie, kurie yra mažo riebumo. Reikia atsiminti, kad riebalai mums irgi yra reikalingi ir cholesterolis mums yra reikalingas ir sotieji riebalai mums yra reikalingi. Prasme, tik tai tas turi būti adekvačiam kiekį, tai turi būti naudojama ne per daug. Tai todėl būtent jeigu naudoti vien tik tai liesus be kažkokios maisto medžiagos, mums jos pradės trūkti. Kita tema – sukčiai ir greitieji kreditai. Kaip ir kodėl pasinaudojus jūsų sąskaitą, gali būti paimtos paskolos, o jūs liksite tik su didžiulė skola. Neturim konkrečios telefoninių sukčiavimo statistikos, bet jeigu kalbėti apie apskritai apie sukčiavimo statistiką, tai tas skaičius yra maždaug stabilus, jisai čia 11 metais buvo šiek tiek padidėjęs, dabar jis vėl yra maždaug toks pats, tai per metus mes maždaug fiksuojame 5,5 tūkstančio sukčiavimo atvejų, bet čia kalbama apie visokius sukčiavimus, bet kokius. Tačiau reiktų kreipti dėmesį, kad ši nusikalstama rūšis yra latentinė, jeigu dingas latentiškumas ir žmonės ne visuomet kreipiasi. Skaičius realybėje turbūt turėtų būti didesnis. Iš tikrųjų, tai yra pakankamai opi problema visos Lietuvos mastu, ar ne? Sprendimas yra tas, kad mes stengiamės edukuoti savo klientus ir būtent kalbėti apie tai, kaip yra svarbu saugoti savo asmeninius duomenis ir kad asmeniniai duomenys yra skirti tik tai jums ir niekas neturi teisę skambinti ir klausti tų duomenų, nei bankas, nei policija. Ir
žinia būtų tokia, kad jeigu kas nors paskambino, ar tai būtų policija ar bankas, ar nesvarbu koks asmuo, kad ir koks svarbus jisai būtų prisistatantis, jeigu jisai prašo asmeninių duomenų, tai labai galimas atvejis, kad tai yra sukčiai. Specialistai teigia, kad variantai gali būti keli, tačiau sukčių veikimo schemos labai paprastos. Dažniausiai tai apgaulės būdu išviliojami jūsų asmeninės sąskaitos duomenys, prisijungimas prie elektroninės bankininkystės. Dar vienas pakankamai populiarus būdas – įkalbėti žmogų atidaryti banko sąskaitą. Į šią sąskaitą paprastai įnešama minimali pinigų suma. Tuo tarpu sukčiai pasinaudoja šią sąskaitą kaip įrankių pasiimti greituosius kreditus ir dingsta. O įkalbėtas tai padaryti žmogus lieka su atsivėrusia skola bankui. Tai pagrindiniai atvejai yra tokie, kai žmogui paskambina sukčiai, dabar labai populiariausia yra tas net finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos vardu. Ir yra pasakoma žmogui, kad per jo sąskaitą yra plaunami pinigai. Ir jam duodamas neva Lietuvos banko atstovo telefoną, žmogus paskambinęs su telefonu, susisiekė su Lietuvos banko atstovu, kuris yra kaip pat sukčius apsimetęs. Ir jam yra patvirtinę, kad iš tikrųjų per jūsų sąskaitą yra plaunami pinigai ir paprašo padiktuoti elektroninės bankininkystės prisijungimo duomenis. Ir žmogus tai padaręs, iškart yra paimamas arba greitas kreditas arba nuimami pinigai nuo sąskaitos. Pačios greitųjų kreditų kompanijos čia didelės problemos sakosi nematančios ir teigia, kad dėl vykdomos priežiūros įgyvendinti šios apgavystės scenarijus pakankamai sunku. Problema tame yra, kad tos didžiosios, tarkim, kompanijos, kurios dalina į kairę į dešinę kreditus, visiškai nevertina klientų. Jeigu įmant atsakingą skolinimosi tą principą, vis tiek žmogus turi būti patikrinamas, ar jisai turi darbą, pajamas, kažkokias turtą. Tam tikrais atvejais vertėtų patikrinti, bet jeigu tas nėra daroma, tai gal ir galėtų iškilti šitą problemą. Bet vėlgi, ta prasme, ten pagrindiniai šitie asmenys, kurie linkia į tokias aferas, tai yra asocialūs asmenys ir jie automatiškai neturi nei darbo, nei kažkokių pastovių pajamų ir šiaip jau jie yra galų gale prasiskolinę. Privalomai nėra šitos nuostatos, kad tikrinti. Kiekviena įmonė nusistato pagal savo vertinimo kriterijus ir dirba pagal sukurtą ten tą metodiką savo. Be abejo, susidurim su šitą problemą ir gan opi yra problema. Mes kiek įmanoma stengiamės nustatyti, ar tai tikrai tas žmogus registruojasi elektroniniu būdu, bet kompiuterio ekrane nesimato, kad ar tikrai tas žmogus, ar ne tas žmogus registruojasi. Mes bandom skambinti tam pačiam žmogui nurodytų numerių, ar tikrinti, ar tikrai tas, bet ne visais atvejais pavyksta nustatyti. O štai ką apie tokias situacijas mano greitųjų kreditų atstovai. Pasitaiko atveju, kai žmonės ir patys neigia, kad jų vardu neva kažkas tai pasiskolino. Būna atveju, kai giminaičiai pasinaudoja, vaikai, įvairių situacijų yra. Iš tiesų, rekomendacija būtų būtent savo asmeninis duomenys laikyti asmeniniais, tai reiškia, tai yra vienas asmuo, ar tas asmuo esate tik tai jūs, ir nedalinti, ar tai giminaičiai, ar kaimynai, ar kažkam reikia labai pagalbos, ar net tiesiog pervesti pinigus, nes tai dažnai ir vykdomi finansiniai nusikaltimai būtent tokiu būdu, kad prašoma pervesti tiesiog pinigus per sąskaitą, ar pervedama suma ir prašoma išimti tuos pinigus. Tai bankas įspėja, kad tokius dalykus nereikėtų daryti ir neaiškios kilmės pinigų į savo sąskaitą nepriimti. Specialistai primena, kad jokių būdų negalima atskleisti savo asmeninių duomenų ne tik pašaliniams, bet ir giminaičiams. Šiandien tiek. Iki susitikimo kitoje laidoje.